Treneris, sveikinimai su pergalė, lyginant su praėjusiu sezonu 3 iš 3. Kokios mintis apie šias rungtynes? Mintis geros, mintis tokios, kad pasiekėm pergalę, senai to laukiam ir labai džiugu už visus, kurie buvo aikštėje, kurie buvo už aikštės, tai sakau, didžiausi sveikinimai jiems ir dar kartą reikia pasidžiaugti pergalę. Taktiškai turbūt na, vis tiek niekas čia nepasikeitė labai stipriai, nes laiko praėjo labai mažai. Tai kur buvo daugiausia nerimo prieš rungtynes, ar kaip žaidėjai sureaguosi visą šią situaciją, ar kaip jūs rasite ryšį su žaidėjais, kad vat, jūs jau šiandien kaip treneris? Jo, tai manau, tas ir buvo svarbiausiai nuo pat pradžių, kad rasti mums tai, kad žaidėjai patikėtų, kad suprastų per tokį trumpą laiką, ką norime iš jų. Ir manau, didžiausias tai rasti tos motyvacijos jiems, kad eitų, žaistų, stengtųsi ir siektų pergalės. Aišku, dabar tas Šiaulių pralaimėjimas kažkiek ir žaidėjai supranta, kad ta situacija apsunkino. Tai kur, manot, buvo pagrindiniai dalykai, kaip atrado tą kelią į žaidėjų, tas širdis, kad jie taip kovotų šiandien? Jo, tai manau, truputį buvom ir seniau tokius susitarimus, kad liko rungtynių dar kažkoks skaičius, einam, tai kaip būtų paskutinis, kautis lyg finale. Na, aišku, apie vieną žaidėją niekada nesinori taip išskirti, bet na, šiandien vis tiek gratas irgi tas 3 įvarčiai, turbūt, nežinau, gal pirmas hat-trikas jo, kaip įvertinamėt jo pasirodymą. Jo, tai aš labai džiaugiuosi už Gratą, už jo visas pastangas, už jo atsidavimą ir dar kartą noriu pasidžiaugti, nes tai turbūt įsimintinas vakaras bus ir jam, tai labai džiugu už jį. Praėjusiais metais, kai du kartą teko vadovauti komandą, irgi buvo banga ir tada džiugas. Dabar vėl gaunasi banga ir artimiausias varžovas džiugas. Šitą faktą prisiminėt? Prisiminiau, bet dabar, kaip sakote, tai turbūt kažkokia istorija, atsikartojimas, tai manau, tie dalykai gyvenime kažkur ateina, jie ne šiaip savo.